Epizodą pristato internetinė būtinės technikos parduotuvė radausa.lt. Labadiena, tinklalaidės kita medalio pusė klausytojai. Aš Domas Kamandulis ir šiandien grįžtame jau su 10 epizodu, kuriame svečiuojasi žmogus ekstremalas. Tai visų žemynų aukščiausių taškuose jau pabuvojęs alpinistas, kuris bene labiausiai sporto pasaulyje žinomas tuo, kad sunkiausia pasaulio lenktynėse Dakaro ralyje sėdi šių lenktynių legendos Antano Juknevičiaus pašonėje. Mili klausytojai, tai Darius Vaičiulis. Sveiki, Dariu. Sveiki. Kažkaip galvojau, kaip čia geriau išsireiškus pristatant jūs ir supratau, kad nieko geriau kažkaip už tą žmogą ekstremalą turbūt nerasiu. Laikote save tokiu? Ne, vis tik tai. Turbūt, nors taip iš šalies galėtų atrodyti, kad vien lipimas į aukščiausias pasaulio viršukalnės kažkas tai ekstremalaus, bet daugumai žmonių, kas užsiminė alpinizmu, tai yra gan įprastas reikalas ir turbūt ekstremalumu galima vadinti tik tai, kai tu jau peržengi tam tikras ribas. Tai tiesiog išėjimas iš komforto zonos man dar nėra ekstremalus užsiėmimas. Mhm. Momentų būna, pasitaiko kažkokių ekstremalių, bet tai labiau išimtis negu kad kažkoks gyvenimo būdas, kad dabar būtinai reikalingos adrenalino injekcijos, kad galėtum išgyventi toliau. Tai ne, nėra visiškai taip. Mhm. Bet vis vien, jaučiate kažkokį papildomo adrenalino poreikį savo organizme? Fiziškai to jausmo kažkaip tai nėra, bet matyt kars nuo karto noras pabėgti iš tokios komforto zonos ir iš miesto aplinkos į gamtą, tai mane labai įtraukia. Ir tai, bet tai dažniau turbūt susiję ne su tradiciniam kasmetiniam atostogom, bet tas sielo šauksmas šauna kartais kas 2 metus, kartais gali būti ir 3 metai ramesni. Mhm. Tai nereiškia, kad nieko nedarai tuos 2 metus, tai irgi visokiausių yra kitų užsiėmimų, nuo buriavimo iki Dakaro lenktynių. O kalnams reikia vis tik tai tokio pribrendimo man. Mhm. Taip pat aš ir norėjau klausti, ar tie kalnai ir visas tas Dakaras yra toks kaip savotiškas poilsis jums. Bet aš įsivaizduoju, kad tai daugiau yra kaip sportas. Ir man įdomu, nes daug kalbam apie sportą, galbūt nutylimą apie darbą kažkiek, bet vis tiek yra tas momentas visiems, kada reikia prisėsti uodegą. Tai kaip jūs pailsite, kaip vietrinate galvą, kaip atsipalaiduojate? Aš galvoju, klausimas bus, kaip aš dirbu, o čia jau kaip atsipalaiduoju. ne šitą laidą. Tai ir geras yra atsakymas, kai paklausė, kaip atsipalaiduoju. Ne, irgi žinai turbūt atsakymą pats. Tai atsipalaiduoju turbūt vis tik tai išėjęs iš tos rutinos, kuri kiekvieną dieną, kiekvieną savaip pasiekia. Tai taip, man turbūt buvimas namuose yra tam tikra rutina, o kai iššauni kažkur, tai ir nebūtinai į kalnus, bet arba paburiot, arba netgi su šeima kažkur tai pakeliauti dviračiais, tai tada yra atostogos. Nors tai nėra pas mane truputį susipynę yra darbai su atostogomis. Nėra full time, nebent esi Dakare arba aukščiausiose pasaulio viršūnėse, tada darbas visiškai išnyksta, nes neturi galimybės komunikuoti tiesiog. O visų kitų metų, tai aš kažkiek tai ir atostogose, ir darbe. Mhm. Mhm. Aš nenoriu suklysti, jei klys, tuomet pataisykite mane, bet teko skaityti, kad jūs alpinizme atsiradote prieš daugiau nei 20 metus, ar ne? Kaip visi tai atsitiko? Ar tiesa, kad kalnai tiesiog užbūrė? Atsitiko turbūt daugiau mažiau be jokių ypatingų nuotykių, tai ir sportuodamas orientavimuose sportą nuo vaikystės turėjau puikų trenerį, kuris mus kartais išveždavo ir į kalnus. Mhm. Tai tuo metu buvo Tarybų sąjungos laikais, išvažiuodavome į artimiausius kalnus, Karpatus, tada šiek tiek išvykdavau su studentais, draugais į Kaukazą. Ir daugiau mažiau tai buvo turizmas, o paskui šiek tiek netikėtai
gavosi užkopti į Akonkagvą, tai yra trečiąją, tai yra aukščiausia Afriko žemyno viršūnė. Ir čia jau buvo išvyka į Tanzaniją visiškai atsitiktinai, kuri buvo susijusi šiek tiek su mano verslu. Tai vykdamas į Tanzaniją, pasižiūrėjau, kur dar būtų galima ten praleisti šaunaus laiko ir pasirodė, kad ten yra aukščiausia Afrikos žemyno viršūnė. Na ir su bičiuliais, kurie kartu su manim keliavo, nusprendėme visą tai išbandyti. Tai va tada turbūt toks šioks toks startas meilės kalnams ir prasidėjo rimtesnis tada. Tas projektas Seven Summits, septynios aukščiausių visų kontinentų viršūnės. Visas šis dalykas, jis prasidėjo natūraliai, ar tai buvo kažkoks labiau savęs išbandymo klausimas, kažkokios žmogaus galimybių ribų paieškos? Kaip ėjote iš vis link šito tikslo? Niekad neturėjau konkretaus aiškaus plano, kad reikia įveikti būtent tas septynias viršūnės. Mhm. Man tiesiog turbūt buvo įdomu išbandyti kiekvieną žemyną atskirai, bet aš neturėjau nei kažkokio time limito arba plano, per kiek laiko reikėtų tai gyvendinti. Ir kaip minėjau, net aplamai neturėjau tokios minties konkrečios, kad būtent tai man reikia pasiekti. Ir turbūt tik tai paskutinios kelios viršūnės, jau kai pamačiau, kad tai visiškai ranka pasiekiama, tai tapo jau tokiu labiau konkrečių planų. Mhm. Tai tokiu, negaliu aiškiai net atsakyti šitą klausimą, žinai, kada, kaip. Ar tos kalnų ekspedicijos, galbūt tas pasiruošimo laikotarpis iki kopimo, jums kelia kažkokį tai jaudulį? Ne. Jaudulį kelia iš, bet koks išvykimas iš namų ir ypač kaip kraunėsi jau kuprines. Mhm. Tikrinėsi sąrašus ir kaip jau pajūti tą virpulį ir kartais dažnai, bet kuris keliautojas, man atrodo, išvažiuodamas iš namų paskutinę naktį sunkiai užmiega, nes reikia prisiminti, ar tikrai ten kojinės ir dantų šepetukas yra ten, kur jie turėtų būti. Tai paprastai paskutinė prieš kelionę naktis jau jaudulys jaučiamas. O kai išvyksti, tai būna viskas jau savaime aišku. Man problemos patinka, problemų visą laiką atsiranda ir kelyje jau, tai lagaminas dingsta, tai koks nors neskraidantis oras arba dar kažkas, tai bet jau čia būna ne tai, kad jaudina gerąją prasme, bet tikrai nenervina problemos kelyje paskui. Mhm. Natūralu, kad kopimui reikia labai rimto fizinio pasiruošimo, be kurio aukštikalnėse turbūt nelabai būtų ką veikti. Bet paliekant visą tą fizinę būklę užrybyje, kokias asmeninės savybės jūs dar tobulinate, kopdamas į tas aukščiausias pasaulio viršūnės? Vis tik tai replikuosiu dėl tavo minties apie fizinį pasiruošimą. Mhm. Gerai jį turėti, manau, bet aš, kai lipau į Everestą prieš jau turbūt 13 metų, kartu su manim lipo tuo metu vyriausias žmogus įkopęs į Everestą, kartu mano komandoje kopė mhm. Japonas. Tai jam buvo 72 metai. Tai apie kokį fizinį pasiruošimą galima kalbėti, kai dabar vyriausias žmogus lipęs Everestą yra virš 80 metų. Mhm. Vis tik tai ne fizinio pasiruošimo yra esmė, o būtent tai, apie ką tu ir klausi, kokios dar savybės reikalingos. Tai ypač ilgos ekspedicijose, tai žinoma, nusiteikimas, toks... Na, turbūt moralinis toks ir dvasinis pasiruošimas išbandymams, mhm. nes kalnai žavi, kas lipa į kalnus, jiems nesunku lipti. Netgi ir sunkiausiose momentuose tu beveik visada gali rasti jėgų, bet buitis, kuri slypi va, už kadro, palapinė, tualetas, maisto gaminimas, tai žiauriai vargina bent jau mane. Mhm. Ir tam visam darbui, tai būčiai, sunkiai būčiai ir labiausiai reikia nusiteikti. Tai dabar įsivaizduokime, kad šiuo metu kopėte į kažkurią iš viršūnių ir man labai įdomus vienas momentas. Baimė tuo kopimo laikotarpiu jums tampa draugė ar priešė? Alpinizmas, bent jau mano aukštuminis alpinizmas, kas nėra susiję su valų laipėjimu, mhm.
Tai konkrečios tokios baimės nėra. Ir liktai ir nevaržo tada, nors iš principo baimė kitose sporto šakose. Tai yra labai svarbus elementas, nes baimė labai sukausto. Mhm. Ir aš man tenka truputį ir motociklų pasivažinėti, tarkim, tai tikrai sukausto visus raumenis ir tiesiog negali priimti teisingų sprendimų. Tai aukštuminiam alpinizme viskas vyksta daug lėčiau, tu daug labiau viską apgalvoji, neleidi sau padaryti jokios klaidos ir baimė nedominuoja tuo metu. Nesu aš patekęs į tokias situacijas, kad būtų tekę bijoti ir tai kaustytų. Tai kažkaip tai man arba iki šiol sekėsi, arba aš viską iki tol apmastau ir veikiu, kaip mano supratimu, teisingiausia būtų. Vat užsiminėt, kad nesat patekęs į tokias situacijas, kurios kaustytų, bet ar yra kažkurių ekspedicijų metu tekę susidurti, nu, žvelgti, kitaip tariant, sakoma, žvelgti mirčiai į akis. Ar yra buvę tokių situacijų? Yra viena kita, žinoma, neišvengiamai vis tiek būna. Aš mačiau ir šalia vykstančių dramų. O arčiausiai turbūt buvome, mes su bičiuliu ekspedicija, kai kopėme į aukščiausią Šiaurės Amerikos viršukalnę Denali. Tai šturmo dieną mums ketinant išvykti iš bazinės stovyklos, gavom signalą, kad grupė prieš mus, besileidžianti nuo viršūnės, nusirito nuo kalno ir kad du žmonės turbūt yra žuvę, kiti yra sužeisti, kvietė pagalbą, tai iš bazinės stovyklos mūsų eilė žmonių padėjo partemti tos žmonės iki, dar išgyvenusių žmonės iki malūnsparnio aikštelės, tai toks buvo psichologiškai sunkus startas mums patiems išeiti kitą dieną į maršrutą. Ir besileidžiant žemyn, mūsų pačių ryšių įvyko panaši nelaimė, beveik įvyko. Tai aš paskutinis ryšyje įėjau ir turbūt reakcijos arba sėkmės dėka pamačiau, kaip prieš mane einantis mano bičiulis užkliuvo su katėmis už virvės ir jam veršintis per galvą, aš dar spėjau įsikirsti ledkirčiais į išlaitą ir tokiu būdu nieko reikšmingo neįvyko. Bet visi mes pagalvoję, kom tai galėjo baigtis, tai galėjo baigtis tikrai ne pačiais maloniausiais dalykais tuo metu. Tai turbūt tas momentas niekad neišdils ir čia va, tikrai supranti tada, kaip netoli ribos iš tikrųjų visą laiką esi. Tai turbūt tada arčiausiai tą ir mačiau. Kalnų liga. Aš spėčiau, kad jums tikriausiai nekartai yra tekę susidurti su ja. Koks buvo sunkiausias jūsų ir aukštikalnių ligos susirėmimas? Aš gan neblogai pernešu aukštikalnės. Dažniausiai, kai, žinot, yra toks deguonies matavimo būdas, ant pirštų uždedant ant tokį prietaisiuką, parodo, kiek deguonies yra kraujyje, tai mano tie rodikliai paprastai būna geri. Tai daugiausia, su kuo esu susidūręs, tai taip, šioks toks nemalonus jausmas, šiek tiek pykinimas, gali būti galvos skausmas, nemiga, bet tų tokių tragiškų košmarų, kaip kad aplinkui, aš matau, aš pats nesu patyręs. Tai gal fiziologiškai tiesiog man taip susidėlioja, kad organizmas gerai įsisavima deguonį, arba kad aš bėgiojęs nuo vaikystės labai rimtai ir daug ir mano plaučiai paruošti tokioms deguonies trūkumo sąlygomis, tai man daugiau mažiau neblogai. Aukštikalnės manęs per daug neima. O tai ką blogiausia esat matę iš kitų pavyzdžių? Tai matęs demas, irgi nežinau, kiek detaliai reikėtų pasakoti žiūrovams, kas jūsų žiūrovai yra, bet dema yra, kai ištinsta smegenis arba pradeda kauptis skystis plaučiuose arba smegenyse, tai esu matęs, kaip išsprogsta akis žmonėms, tokie kaip burbulai beveik pasidaro dėl sukilusios slėgio smegenyse. Tai tikrai žiauriai pavojinga situacija. Ir ačiū Dievui, man nieko panašaus ir mano artimiausiams kelionės draugams nėra tekę patirti.
Bet, o svarbiausia, tai teisinga klimatizacija. Tai dažniausiai, kas neskuba, skiria pakankamai laiko, dėmesio, tai galima su ta situacija kovoti. Negalima leisti, kad tai įvyktų iš tikrųjų. Čia truputį perdėtas skubėjimas, stresas kalnuose galbūt gali privesti prie tokio organizmo, tokios reakcijos. Tai Dariau, kas jūs varo į tos kalnus? Jau galėtumėt pasikabinti plakatą namuose, įsijungti YouTube blogiausiu atveju ir žiūrėti, kaip kiti kankinasi. Kas jūs taip stumia į tą kalnų pusę? Nu, tas fainumas grįžti iš kalnų labai geras motivatorius juos išeiti. Tai kai pavargsti, tada pradedi suprasti, labiau vertinti aplinkinius, draugus, komfortą, kurį turi. O kai full time gyveni komforte, nu, toks truputį nuobodulys apima ir tenka save vėl išbandyti. Tai aš abejoju, kad kažkada ateis tas momentas, kai aš visiškai ant vinies pakabinsiu bet ką, kas, kaip tu minėjai, adrenaliną kažkiek tai sukelia. Tai yra užsiėmimų daug ir dar tikrai ne viskas išbandyta, tai kad tikrai YouTube'ą dar nežiūrėsiu ir nelinkiu kitiems. Taip, bet ar teisingai suprantu, kad jūs vežate nuolatinę riziką? Ne, jau sakiau, kad ne rizika iš tikrųjų. Aš tengiuosi nerizikuoti. Aš netgi sakyčiau, kad esu bailus. Bet aš noriu suprasti ir pažinti tą riziką ir su ją tvarkytis. Tai yra tikrai nebėgsiu per gatvę užsirišęs akis, tikėdamasis, kad manęs nenumuš. Tai va čia yra rizika, taip. Arba net ir miške, jeigu esat matę toks filmas, kur italai bandė bėgti užsirišę akimis, kas toliau nubėgs miške. Ne, aš tokių dalykų nenoriu daryti, nors tai be galo daug adrenalino turbūt sukelia prabėgti užsirišus motostradą. Bet ne, aš noriu daryti tai, kas man patinka, o ne adrenalino vis tik tai gurmanas esu, o įspūdžių, gerų įspūdžių. Prieš tai klausiau jūsų apie tai, ar jaučiate kažkokį jaudulį prieš prasidant kalnų ekspedicijoms. Sakėt, kad neįtin, bet šiandien, kai mes kalbamės, iki Dakaro pradžios yra lygusios 18 dienų. Ar jaučiasi koks nors jauduliukas, kas susijęs su Dakaru, kad štai vėl artėja tas metų renginys ir vėl gyvensime lenktynių režimu? Žinoma, kažkiek tai yra, nes kuo arčiau starto, tai tuo daugiau momentų, kuriuos prisimeni, kurie vis dar nepadaryti ir esu beveik tikras, kad likus kelioms dienoms viskas iš vis pradės degti raudonai, tai dar to nėra, tai tas nepasiruošta, tai to dar trūksta. Tai čia turbūt tokia standartinė būsena visiems prieš kažkokius tai rimtus iššūkius ir įvykius. Tai jo, toks jaudulys yra. Tokia keistas toks laikmetis iš tikrųjų iš kitos pusės. Liktai ir daug laiko, niekur nereikia skubėti, į gatvę išeiti beveik negalima. Tai gan ramiai stebiu ateinantį Dakarą, nes beveik viskas padaryta iš tikrųjų. Esam pasitreniravę, išsibandę. Nereikia ieškoti šį kartą kombinzono, kurio jis spintoje yra paslėptas. Jau jisai kabo paruoštas ir išskalbtas. Tai daugiau mažiau taip ramiai ir aiškiai laukiu. Žinomas, daug susijęs su pačiu COVID situacija, kas laikaisi tam tikros dabar procedūros, tam tikro protokolo, reikia vis tik tai mažiau bendrauti su išorė. Ir tikrai įdomu, kaip suvyksta burbulo suvaldymas jau pačioj Saudo Arabijoje. Sunku įsivaizduoju, kaip 3000 žmonių užsidarys burbulę ir keliaus tas burbulas per visą Saudo Arabiją 10 tūkstančių kilometrų. Na, bus įdomu stebėti. Tai vat aš prieš tai kalbėjausi su I Go to Dakar vaikinukais ir man buvo labai įdomu, kaip su to koronavirusu keisis Dakaro bivako gyvenimas. Tai ką jūs manote šiuo klausimu? Mums tai keisis iš esmės, nes man bus pirmasis Dakaras, kuriame mes neišvažiuosim iš bivako. Taip anksčiau būdavo tik tai turbūt Afrikos laikais, nes viešbučių tiesiog nebūdavo aplinkui. Aš kadangi pradėjau prieš 5 metus, vykdavo Pietų Amerikoje, tai infrastruktūra turistinė puikiai
sutvarkyta ir reikdavo mums ten, nu, blogiausiai atveju 30 km pavažiuoti šalį ir gyventi puikiomis sąlygomis. Saudo Arabijoje šiek tiek prasčiau, ten infrastruktūros nėra, o šiais metais bus tiesiog gyvenimas 100% bivakė ir ne tik, kad bivakė, bet jeigu gal esat girdėję mūsų ir kemperis, kuris būtų suteikęs bent kažkiek tai komforto, jisai nenuvyksta. Nieko panašaus mes ir neradome Dubajuje, Jungtiniuose Arabų Emiratuose, nes vėlgi sienų kontrolės papildomos. Ir gausis, kad gyvensime palapinėse visas 2 savaites. Tai prideda tam tikro žavesio, komforto bus mažiau, nemigos tikrai garantuotai bus daugiau, išgyvent bus sunkiau, bet visi lenktyninkai bus bent šalia. Tai įdomu, ir ta dvasia tokia Dakaro pradžios grįš ir visi susėdę nuo žvaigždžių iki naujokų Dakaro prie laužo galės pakalbėti apie dienos įspūdžius. Nežinau, ar tai vis tik tai bus, bet kažkas tal kryptim, nu, pamatysim. Tai ar teisingai suprantu, kad tas tokia, jūs galvojat, kad grįžta senoji Dakaro dvasia, kuri buvo Afrikoje, nes dėl to, kad yra tokios sąlygos, koronaviruso sąlygos, ar ne? Nu, jinai priversta, nu, čia turbūt savų norų nebūtų grįžę į tokią situaciją ir turbūt neišlaikys ateityje, kad visi gyventų bivakę. Nu, taip nėra, dabar sportas yra daug labiau profesionalus, tai nėra vis tik tai vien tik tai nuotykių ieškotojai, bet pirmieji 20-30 ekipažų yra visiškai arba pusiau profesionalus. Tai kad kai tik tai leis galimybę jiems labiau palsėti, tai jie tą galimybę ir naudosis. Tai tikrai nereikia tikėtis, kad čia, žinai, kažkas pasikeis. Ir netgi ir šiame Dakare aš labai abejočiau, kad mes prie vieno laužo su visi kartu trauksimės prie gitaros su gitara dainas kažkokias. Tai, na, turbūt, kad ne taip. Kalbant apie pasiruošimą šiam Dakarui, kiek teko skaityti žiniasklaidui, tai pačiam buvo atlikta peties operacija, ar ne? Kiek jinai apsunkino pasiruošimą visą tą? Na, šiek tiek abejojau, kad man pavyks išvažiuoti balandžio mėnesį į pasaulio čempionato etapą, kuris turėjo vykti Abu Dabyje. Ir tai galiausiai su Antanu sutarėm, kad vis tik tai važiuoju, nors ir viena ranka mano tokia buvo dar nepilnai priaugusi. Tai tik tai pažadėjau, kad aš nedarysiu navigacinių klaidų, Antanas neužklims mėlynose, nes kasimo procese būčiau sunkiai padėjęs tuo metu. O dabar tai viskas puiku, viskas, jokių problemų nėra, reabilitacija praėjusi, tai aš jaučiuosi kaip kad ir prieš operaciją, tai kad viskas puiku. Esu pasiruošęs. Man pačiam teko susidurti su situacija, kad tas koronavirusas irgi po operacijos šiek tiek apsunkino visas reabilitacinės procesus, visus reabilitacijos. Taip, viskas formalios reabilitacijos buvo atšauktos. Jo, tai kaip jūs tvarkėtės? Gegužės mėnesiais. Tai teko dirbti pačiam. Gerai, kad turiu tokių bičiulių, kurie patarė, kurie dirba ir reabilitacijoje kinesioterapeutai ir treneriai, tai jie manim pasirūpino nuotoliniu būdu. Antrajinį. Pačiam reikėjo. Jo. Antrajinį berods sugrįžote iš Dubajaus, ar ne, ir tenai po šiek tiek mažiau nei metų pertraukos išvydote tą komandos Hiluxą. Tokia nestandartinė procedūra ir nes šią vasarą tiesiog nepavyko jums to automobilio pačiupinėti. Turbūt pirmiausia reiktų klausti, ar pasilgote apskritai tos raudonos Toyotas? Jo, norėtųsi, kad ta rauda Toyota būtų nauja dabar, nes mums, kaip žinai, paskutinius porą metų su jie nelabai sekėsi. Ypač prieš 2 metus, šiais metais jau jinai ten kaprizinosi tik tai pačiame Dakaro pradžioje. Paskui liktai viskas susitvarkė, bet vis tiek jinai jau nėra pirmo jaunumo. Taip. O tai reiškia, kad jei tai vienas, tai kitas ten šarnyras gali pradėti birėti. Na, bet mes Dubajuje truputį pastreniravom ir keisti ten tos šarnyrus, tai vėl kas labai buvo svarbu prisiminti.
O atsisėdus, kaip visą laiką, kaip pirmą momentą, pirmosiom akimirkom atsisėdė ir pats nevairuoji, o sėdi tik tai kopiloto kėdėj, tai visą laiką būna šiek tiek baisu. Priprast prie greičio ir prie to 3D važiavimo kopomis šiek tiek reikia. Ne kiekvienas netgi gali, nes tikrai pradeda pykinti. Tai nu, šį kartą man dar knygos skaityti nereikėjo, tai žiūrėjau pro langą, bet vėl prisijaukinau tą jausmą. Ir šiek tiek nedrasumo mažiau dabar. Tas toks, man taip knieti paklausė, ar tas atsisėdimas į lenktynį automobilį leido pajusti tą šiokią tokią laisvę, kurios nejaučiame nuo kovo mėnesio. Kažkiek pamiršote tas koronaviruso aktualijas? Ja, turbūt, kad taip, nes vis tiek bent jau be kaukės mes ten galim pasidėti ir pavažiuoti, kai tuo tarpu nu, visur kitur, išskyrus ne namuose, kaukės reikalingos. Tai man tikrai nelabai patinka kaukė, nu, ką padarysi, ją reikia dėvėti. Tai teko net nusiskusti barzdą, nes labai nervino pirmom dienom barzdą po kaukę. Nežinau, kaip tie, kurie su barzda, kaip jie dėvi ir toliau. Tai ta prasme kažkiek pasimiršta, palakstai. Na, Dakare bus matyt, tikiuosi, irgi važiuosim be kaukės, nors kas gali, ką gali žinot, gal sugriežtins protokolą ir nors turbūt sunkiai įsivaizduoju ir važiuoti Dakarą ir kalbėti, skaityti legendą ar kelio knygą. Nežinau, gal tik vairuotojams uždės blogiausių atveju, jam kalbėti nereikia. Šiaip socialiniuose tinkluose galima buvo matyti, kad Antanas labai linksminusi ir atrodė, kad atsigavo sukdamas tos ratus Mėlynuose. Kaip atrodė iš jūsų perspektyvos? Ar pabudo Antanas Juknevičius ar jau pratinasi prie to Dakaro ritmo? Manau, kad taip. Iš tikrųjų labai geros buvo kelios dienos, 3-4 kopose. Tai tikrai jaučiasi skirtumas, kaip važiuoji pirmą ratą ir važiuoji 50 ratą. Tai... Bet iš kitos pusės tai nėra tikras Dakaras, kai tu išmoksti 10 km ratą, tai tu tada ten beveik ir užsimerkęs gali važiuoti. Tai jo, prie greičio priprasti gerai, prie valdomumo automobilio išpurti patį automobilį irgi labai gerai, mechanikams geras patikrinimas buvo peržiūrėti vėlgi visus mazgus. Man tai buvo daugiau mažiau tiesiog pabuvimas su komanda ir negu kad kažkoks rimtas pasiruošimas. Antanui super gerai. Aš už, kad jisai dar ir likusias 10 dienų per kalėdas būtų praleidęs ten, bet vis tik tai svarbi šventė, reikia grįžti pa šeimas. Aš į tokį klausimą įterpsiu. Nežinau, galbūt aš susikūriau tokį stereotipą, bet ar tiesa, kad Dakaro lenktynininkai net ir mieste, bet kasdieną važinėja su galingais bekėdės džipais ir nuo jų stengiasi neatsilikti šturmanai, nes nu visgi Dakaras, ar ne, bekėlė visurigi ir taip toliau. Čia tiesa ar mitas? Ir jei ne, tai ką vairuojate, tiek jūs, tiek Antanas? Antanas turbūt taip, kažką panašaus. Aš tai iš vis norėčiau automobilio atsisakyti, nes kažkaip tikiu technologijomis, kad ateityje jie važinės patys. Tai galbūt ta prasme navigatorius yra svarbesnis asmuo negu kad pilotas, nes pilotą gal pakeis technologijos. Aš turiu paprastus automobilius, juos stengiuosi vairuoti kiek galima mažiau. Jeigu pavyksta, tai važinėju traukiniu, arba dviračiu, arba pėsčiomis, arba motociklu. Tai kad prie automobilio neprisirišęs ir net labai dažnai neskiriu automobilių. Nors labai keistai skambėtų. Da? Tai jeigu šturmanai būna, arba kopilotai būna skirtingų pokraipių, tai būna mechanikai, būna beveik pilotai ir būna navigatoriai, tai aš esu visiškai navigatorius, logistas ir problemų sprendėjas, o ne mechanikas. Nelabai daug įsigilinęs į automobilius. Tik tai minimum, kiek man reikėtų. Supratau. Sugrįžtant į Dakarą, kokia yra Dakaro pankų idėja? Nes aš taip įsivaizduoju, kad turbūt ne vien tik važiuojate Dakare, kad važiuoti, bet to važiavimu
vis tiek norite kažką parodyti Lietuvoje, turbūt likusiems fanams, ar ne? Dakarų pankų tokia idėja, čia turbūt daug senesnė negu modernusis Dakaras. Tai yra, kai mes su Antanu esam išvažiavę 2008 metais į Libijos dykumą ir pamatėm iš vis, nu, Antanas jau buvo važinėjęs Saharoje ir buvo matęs tas milžiniškas kopas, o Libijoje mes išvažiavom su, vėlgi su paprastu automobiliu ir pamatėm, ką, kokiomis sąlygomis ten reikia įveikinėti tą maršrutą, tai buvo taip baisu, kad net linksma. Tai nuo tada labiau, daugiau, mažiau kilo tokia idėja, kad nu ką mes ten veikiam, nu, mes dar per anksti mums, mes dar esam nepasiruošę. Tai iš po to laiko labai viskas daug pasikeitė, tai ir Antanas ženkliai labiau profesionalesnis ir aš kaip kopilotas jau 5 metus važiuosiu su Antanu, tai mūsų lygis jau nėra visiškai pankų. Gal mes dar į kažkada grįšim, bet ta linksma mintis pasiliko, nes linksmai gyventi visą laiką fainiau, negu kad užsidaryti kažkokiam tai problemų rate ir dėl to kažkiek tai nervintis. Tai. Taip. Na, na. Sunkus buvo mūsų, nelengvas, sakykime, nelengvas tas Dakaras, paskutinė diena tokia lengva, aišku. Ne, antra pusė mums buvo gera, mums, aišku, buvo sunkiai pirma dalis. Bet šiaip trūksta dar tų 3 dienų, tikrai. Tokių 3-4 dienų dar pavarytumėm, ne? Kokie yra pagrindiniai jūsų ekipažo iššūkiai, su kuriais susidurėte Dakaro ralyje? Pačio ralio metu? Jo. Iššūkiai dažniausiai nepadaryt klaidų. Vienas iš pagrindinių tikslų ir man ir pilotui, kas iki šiol dar nėra pavykę ir turbūt taip ir nepavyks, tik kad galbūt tos klaidos šiek tiek darosi mažiau skausmingos, kartais tai 5 minutės, kartais 10 minučių, bet jomis gali surinkti pakankamai tokį ženklų baudų skaičių valandomis. Tai aš manau, kad jeigu mums pavyktų beveik eliminuoti, palikti tik tai smulkias klaidas, tai mes ir rezultatą stipriai galime pagerinti. Ir tada jau kitas būtų klausimas technikos. Nes dabar aš vis laik palaikau Antaną sakydamas, kad būtų faina geras automobilis, bet mes dar turim rezervo ir savise, mumise. Tai kaip eliminuosim savo klaidas, tada jau galėsim sakyti, kad reikia dabar jau naujesnio automobilio. Tai kol kas reikia dirbti su savim, su komandiniu darbu, nepadaryti nei navigacinių gerai būtų, nei vairavimo klaidų. Ką jums pačiam šiaip iš esmės reiškia Dakaro ralis? Ką jis jums simbolizuoja? Norėčiau sakyti, kad vis tik tai nuotykį. Rezultatas kaip sportininkams yra svarbu, bet dėl ko, man atrodo, tiek daug yra gerbėjų ir Lietuvoje, ir pasaulyje, tai kad tai nesusiveda tiesiog į rezultato lentelę. Nes tokiu atveju Formulė 1 žiūrėtų turbūt irgi ir moteris, ir močiutės, ir maži vaikai. O Formulės kažkaip tai nežiūri tokia plati auditorija. O Dakarą žiūri daug skirtingų profilių žmonių. Ne? Tai aš galvoju, kas juos veža, tai turbūt veža rezultatas, azartas, nuotykiai, gamtos grožis, nebejotinai tose kraštuose, kur taip paprastai nepamatysi vaizdų iš malūnsparnio. Tai visą tai sudėjus, va, toks gaunasi geras miksas. Pereinant prie šturmanavimo, pats jūs jau komfortabiliai jaučiatės dirikuodamas Antanui, kur važiuoti, kaip važiuoti. Kitaip tariant, ar ta praėjusių Dakarų patirtis jau leidžia patogiai sėdėti šturmano kėdėje? Ne visiškai. Kiekvieną kartą bus nauji iššūkiai. Tai kaip minėjau, mano žinios kaip mechaniko yra gan neženklios.
Tai jeigu tik tai mechaninė problema, tai gerai, jeigu pasikartojanti, tai jau žinai, kaip jas spręsti, bet dažniausiai jos nesikartoja, būna vis kitos. O paskui navigacijoje tai irgi beveik niekad ir niekam neišvengsti padaryti klaidų. Kartais jos gali būti minutės, o kartais gali būti pusvalandžio kainos. Tai galbūt pusvalandinių jau tokių klaidų nedarom, kaip darydavom pirmosiuose Dakaruose. Bet, ta prasme, komfortiškai visiškai negali vis tik tai jaustis. Visą laiką reikia koncentruoti dėmesį, labai stipriai dirbti, ruoštis. Ir nemanau, kad nei vienas turbūt kopilotas, net profesionalus, nėra 100% garantuotas, kad viskas, jisai ramus ir gali krapštydamas nosį sėdėti šalia piloto. Tai taip nėra. Klausimas turbūt toks, į kurį kiekvienas šturmanas atsakytų skirtingai, bet man labai įdomi jūsų nuomonė. Kokios ir kodėl turėtų būti gero Dakaro šturmano savybės? Nu tai, bet jau nekalbant apie profesionales savybės, tai turbūt reikia išlaikyti tam tikrą ramybę, nes kiek matau, pilotai jie labai dažnai nori geriau, o jie turi tos įrankius paspausti. Taip. Tai kartais šaltas protas yra reikalingas. Toliau turbūt kažkoks konstruktyvus bendravimas su pilotu, gebėjimas suprasti jį irgi yra svarbu, nes konfliktinės situacijos yra beveik užprogramuotos. Komandui ne vis laik būna taip sklandu, kaip galėtų atrodyti ekranuose, tai vieni ir kiti padaro klaidas, tas klaidas reikia sugebėti atleisti, suprasti, prisimti atsakomybę už savas klaidas. Tai va, tokie, turbūt, aš manau, tokie būdų bruožai būtų labai praverstų visiems, bet vėlgi dėliųgi nebūna. Tai. Ar įmanoma to šturmanavimo meno mokytis nelenktynių trasoje? Tai yra turbūt kitų užsiėmimų, tikrai ne tik lenktynėse reikalingi tie patys įgūdžiai, tai turbūt komandinis, bet koks sportas jau turbūt yra dalis tų savybių, kurios reikalingos dirbant, kad ir dviese, bet komandoj. Aš labiau toks iš orientavimosi sporto, kur vienas esi, kilęs bent mano karjeros tokia pradžia kaip sportininko. Tai ten nieko kito negali kaltinti kaip tik save. Tai aš mėgstu individualias sporto šakas. Komandinės reikia kaip kurių kitų savybių. O šiaip psichologinis nusiteikimas tai sporte sudaro labai didelę dalį sėkmės. Tai reikia vat, pozityviai žiūrėti viską ir problemas, ir į klaidas, nes kitaip jos nesibaigia. Jei teisingai skaičiavau, tai jūsų laukia jau penktasis Dakaro ralis, ar ne? Kuris iš tų jau pravažiuotų keturių Dakarų jums į atmintį yra įstrigęs labiausiai kaip sunkiausias? Arba apskritai, kuris iš jų yra įstrigęs labiausiai tiesiog? Tai čia turbūt du reikėtų paminėti, arba tris iš keturių. Nes pirmas, tai visą laiką kaip pirmas, tai kai nieko nežinai, nieko nesupranti, viskam reikia patarimo ir pagalbos. Kai mokaisi, kai procesas svarbus yra mokinimosi, o netgi ne rezultato, tai įsimena savaip. Po to mūsų užimta 12 vieta, kai visi stebėjosi ir sakė, nu vat jau turbūt lietuviai jau čia maksimum, ką gali pasiekti su dabartiniais finansais ir patirtimi. Pasirodo, ne, tai tampa jau įprasta ir mes tą kartelę pakėlėm tuo metu beveik 10 vietų. O dabar 10 yra visiems labai geidžiamas ir labai ir pasiekiamas ir prieinamas. Kaip smagu, kad čia esam, ne? Dar jau tik turbūt ypatinės, man atrodo. Ką? Aš nesuprantu, man atrodo, toks truputį. Dar jūs sėstumėt už vairo, esam prieš.
Viliosai, jau ką? Teisėstų jisai jau vairavęs vieną kartą. Pirmą dalį turbūt greičiau būčiau pralėkęs, sako Antanas. Jo, iš tikrųjų dar jis būtų greičiau, nes aš, nu, iš viso toksai kaip sulėtintam filme viskas. Nežinau, mane taip čia... Aš jau matau. Aš vaistų prisigėriau, man matyt ir tie vaistai nuo peršalimo ir dar tos aukštikalnės. Ir žinoma, tas mūsų sunkusis Dakaras, kur mes ten ant rankų nešėm tą automobilį iki finišo vietos, tai ten nuotykių ir įspūdžių iš vis galima prirašyti būtų turbūt pusė knygos. Ir naktis kopose, ir navigacija naktimis, ir sunkus, labai sunkus sprendimai ir mechanikams, ir komandai, ir mums patiems nuovargis, na tai va, tas irgi turbūt niekad neišsitrins iš atminties. Dakaras labai stipriai išgyventas, išvargtas, bet gal tai neteikia didesnį džiaugsmą dabar, negu kad jisai būtų, na, toks paprastas, lengvas, kaip pernai, kaip užpernai, nes tikrai visiškai buvom pavargę ir labai lengvai viskas ėjęs. Tai dabar iškankino mus, sakykim, Dakaro dievai norėjo, kad tas jubiliejinis dešimtas būtų toks... Nebuvo taip jau blogai. Bet nebuvo tai blogai, aš irgi... Bet... Aš visiškai kaipavau... Nu, aš nežinau, aš tik dabar sužinau, kad mano kolega, partneris Dakaro pasirodo, yra sadomazochistas, kaip čia vadinasi, mėgsta kankintis. Jam kuo sunkiau, kuo blogiau, tai tuo jis laimingesnis. Man geriausia buvo diena, kai mes strigome kopose naktį. Bet kokiu atveju, esam labai laimingi. Mum vienas sunkiausių Dakaro ir man, ir tai, kad ištrauktas, tai super. Džiaugiamės. Kalbant apie 2021 Dakarą ateinantį, šiemet jūs kaip šturmanas turėsite naujovę, jokių pasibraižymų iš vakaro, jokių špargalkių. Kaip manote, tas visas principas jūsų ekipažui palengvins ar apsunkins važiavimą? Jisai apsunkina visiems, tik tai klausimas, kam labiau, kam mažiau. Tai kaip minėjau, aš vis tik tai save laikau labiau navigatorium, tai man turbūt pasunkės santykinai mažiau. Klausimas, kaip ar iš tikrųjų pavyks išlaikyti slaptai kelio knygas, nes tame yra pagrindinė problema ir elektroninės knygos įdiegimas iš principo neįsprendžia informacijos nutekėjimą. Tai bus matyt, mano pirmieji Dakarai mane labai stebino, kai matydavau, kai vyksta varžybos visiškai ne taip, kaip yra numatyta kelio knygoje. Tada iškart supratau, kad yra kažkokių tai keistų sprendimų. Nu, galiausiai organizacija pripažino, bando daryti pakeitimus ir tas laidas taiso. Tikėtumės taip ir yra, o man nuo to tai tikrai geriau tik tai. Tai iš tų kalbų supratau, kad tos gamyklinės komandos veikiausiai turi daugiau informacijos. Na, mes žinome, kad jie turi dažniausiai daugiau informacijos, bet iš jūsų kaip iš turmano, tai išgirsti, na, tai yra oficialu toksai dalykas, kur yra nuogirdas, bet iš tikrųjų, ne tik kaip mum atrodo, bet iš tikrųjų jie turi daugiau informacijos, iš tikrųjų jie gauna daugiau tos informacijos, negu gauna visi kiti ekipažai, ne? Ne, tai nėra, kad jie turi daugiau informacijos. Tarkime, aš negaliu teikti, kad jie turi daugiau informacijos. Supratau. Bet tos informacijos apdirbimas yra labai svarbus ir kai jie turi resursų, tai jie gali iš tos gautos oficialios informacijos, iš kelio knygos, kurią tu gauni iš vakaro, galima padaryti daug labai optimizuojančių sprendimų. Tai mes ir patys, netgi nebūdami gamyklinė komanda, aš pats sėdėdavau su kelio knyga ir palydoviniais žemėlapiais ir bandydavau kažką tai nuveikti, bet tikrai ne mano jėgomis būdavo per naktį pasiruošti ir surinkti tokią informaciją, kurią jiems duodavo kartografai arba metmenai, taip vadinami. Tai aš abejočiau ir nesakyčiau, kad tai nelegalu. Tai buvo legalu, tai buvo galima daryti. Tiesiog ta navigacinė dedamoji būdavo supaprastinta iki begalybės. Tai nu, dabar turbūt taip neturėtų vykti ir jau bent visi turėtų važiuoti vadovaujantis kelio knyga, o ne kirsti kampus. Mhm.
Tai ar jūs jau spėjate detaliau šiek tiek susipažinti su šių metų Dakaru ir visu tuo maršrutu? Daugiau mažiau taip, dar yra prie ko pasėdėti, turiu šiokių tokių minčių dar susidėliojęs, į ką norėčiau atkreipti dėmesį, bet pati struktūra aiški, daugiau mažiau įsivaizduoju netgi vietas, kuriomis vyks, bus panašu į pernai metus, priešingą kryptimi, nesikartos ne vienas kilometras fiziškai, bet vietovės bus panašios. Tai žinau, kur labai gražu, žinau, kur daug akmenų iš principo teoriškai galėtų būti ir žinau, kad nebus labai didelių kopų. Tai tiek to ir pasiruošimo. O kaip manote, kurios dienos jūsų ekipažui galėtų būti sudėtingiausios? Nelabai galėčiau dabar atsakyti konkrečiai į klausimą, kur sudėtingiausia. Nes vis tiek nuo labai smulkių detalių priklauso, kaip maršrutas bus vedamas. Mums yra blogai, kai kaitaliosis minkšta danga su kieta. Tai yra, kaip dažnai reikės keisti slėgį ratuose. Nes kai kurie gali tai padaryti važiuodami, kai kurie gali dėl galingesnių variklių tiesiog važiuoti visą laiką su kietesniais ratais ir padangom. Tai mums tai nepalanku. Jeigu ten keisis vieną, du kartus dienos metu, tai okei, mes ten prarasime 2-3 minutės, prisileisim oro arba prisipūsim, arba nusileisim. Bet tie, kurie, jeigu tai bus 10 kartų, nors taip gali būti, tai mes jau pralošime 15-20 minučių. Vien prisipūnėdami ratus. O jeigu neprisipūsim, tai rizikuojame prarasti ratus. Na, tai tokių klausimų dar bus. Tai, kad bus įdomu vis tiek. Šiaip dar jau susidaro įspūdis, kad mėgstate analizuoti įvairias situacijas. Aš taip įsivaizduoju, kad mėgstate galbūt gilintis į skaičius, statistikas. Čia tiesa ar tik man tai pasirodė? Su matematika man sekdavosi neblogai. Ja, taip, mėgstu racionalų tokį paaiškinimą dalykams. Ir planavimą, ir žinot konkrečius argumentus, o ne tik pasitikėti jausmu. Tai aš įsivaizduoju, kad šitas dalykas, tarkim, kalbant apie Dakarą, tai yra labai pravartus, ar ne? Žinoti viskas, kuo yra pagrįsta. Tai kaip ir visur kitur, matomai. Nebent, nu ir mes, taigi, būrėm čia iš tirščių. Iš tikrųjų, tas įsivaizdavimas, apie koks Dakaras bus, yra toks labiau, nu, iš patirties reikia, pasąmoniai iš oro priiminėja sprendimus, tai bus, kai bus, matysime. Tai dar trumpai paburkime iš tiršių. Ar prieš kiekvieną Dakarą su Antanu jūs išsikėlėte kažkokius tikslus, ką norėtumėt nuveikti būtent tų metų Dakare? O tai visą laiką daugiau mažiau tikslai aiškus. Geriau negu kad anksčiau. Tai yra, jeigu rezultatas gerės, kad ir per vieną žingsnį, tai būsim, manau, patenkinti. O tai reiškia, kad bent jau 11, tarkim, vieta. Taip. O į dešimtuką, tai čia iš visų lietuviško ekipažų svajonė, labai reali svajonė. Tikrai manau, kad Vaidas ypač pajėgus tai pasiekti. O mums kaip jau susiklostis. Mums reikia sunkaus Dakaro, ilgų greičio ruožų per smėlio kopas. Nebus turbūt pats palankiausias, bet nereikia nusivilti iš anksto. Važiuosime ir matysime. Viskas turėtų būti gerai. Mes jau savo vietą standartinę maždaug įsivaizduojam, o norisi tiesiog, kad ir sėkmė šiek tiek prisidėtų. Dar taip judam link pabaigos, bet man labai taip kutena paklausti, turbūt, kad džiugina jūs, bet šitas dalykas, kad turime rekordinį skaičių ekipažų šiemet Dakare, bet ar kaip jūs matot, ar čia yra lubos, ar dar toli gražu iki to, ką galime turėti iš lietuviško fronto Dakare?
Aš manau, tai, kad lubų nėra. Mhm. Jeigu žmonės turi svajonės ir jas įgyvendina, tai, tai gali 3 milijonai dalyvauti Dakare. Nu, ne visas kopas jau tada mes tilpsime, bet ja, tikrai ne, nėra čia kažkokio tai cenzo ar amžiumi. Pinigai šiek tiek reiškia, automobilių sportas brangus, tai nebent pinigų pritrūktų šalis arba rėmėjai arba, arba patys sportininkai. Mhm. Tai lygiai taip pat kaip ir Dakare, ir kalnuose, kalnai ir, ir pats Everestas nėra kažkam uždara vieta. Jeigu tu turi svajonę, tu tikrai ją gali pasiekti. Tai varykite į priekį visi. Mhm. Pabaigai, Dariau, man labai įdomu, apie ką svajoja Darius Vaičiulis ir, ir ar mintyse jis dar turi viršūnį, kurias norėtų užkopti, ar, ar lenktynių, kuriuose norėtų pravažiuoti. Kas, apie ką svajoja jis pas? Bet tai turėtų būti susijęs su nebūtinai, nebūtinai. Su ramių gyvenimų svajoti. Nebūtinai, nebūtinai. Nežinau, kai kurios svajonės visiškai nerealios. Pavyzdžiui, nu, norėčiau mokėti groti smuiku, bet kas žino, ar skirsiu tam laiko vis tik tai. Mhm. Čia labiau juoka, žinoma, bet ne, tikrai noriu pabandyti tai, kas yra neišbandyta. Mhm. Ir tam dažniausiai trūksta laiko. Tai jeigu būtų galima svajoti apie amžiną gyvenimą, tai aišku, kai kurie pasiginčytų, ar čia tikrai verta, bet būtų faina, ką? Būtų faina, tikrai. Bent jau turėtų tokią galimybę. Taip. Aišku, supratau. Tai, tai Dariau, aš žinau, kad viduje turi tikrai tų svajonių, kurių galbūt čia nepasakėt, ir, ir aš labai palinkėsiu, kad jas išsipildytų. Okay, ačiū. Ir, ir labai padėkosiu už pokalbį, ačiū jums. Su jumis pastarąją valandą buvo tinklalaidė Kita medalio pusė. Ačiū visiems klausiems ir žiūrėjusiems. Būtinai paprenumeruokite dar kanalą, nes daug žiūrinčių to vis dar nepadaro. Na, aš dar kartą dėkoju Dariui, linkiu didžiausios sėkmės po mažiau nei mėnesio, tai yra po 18 dienų prasidedančiame Dakaro ralyje ir, ir sakau iki kito karto. Iki. Gerai, sėkmės visiems.